Sveiki, krepšinio gerbėjai, jūsų dėmesio į transliaciją iš Pasvalio. Čia jau greitai prasidės Citadelė, KMT pirmojo etapo rungtynės tarp Pasvalio pieno žvaigždžių ir Kėdainių Nevėžio FC, bet jūsų su kamuoliu išlieka kėdainiečiai. McNeilas palaidoja nuo varžovų ir pataiko šį vidutinį prieš Simą Jarumbauską. Meta kamuolį atgal ir pataiko tritaškį Karlas iš nugaros Tebas. Jarumbauskas į kraštą Watsonui iš tolimojo nuotolio taikliai. Atakuoja. NBC FLKL renka net po 24 ir 30 tasis taško. Su klupo kadimas Džekas ir jo nenu. Taigi meta ir pataiko iš tolimojo nuotolio. Jarumbauskas Jarumbauskui. Kurasis veržiasi po krepšiu. Koks Jarumbausko metimas iš... Darevičius puikus perdavimas. Rimui Džekui ir nesavonaudiškai žaidė Reimi. Pats galėjo baigti ataką. Perimtas kamuolys ir Vaitkaus taškai. Iš eilutės klubuose. Džekas iš viršaus. Užsivedęs gaidimas Džekas ir nesportinė pražanga. Žmonė po driblingo. Netaikliai. Okua, kamuolys ta tiesiai į rankas, tai dabar vini Okua laimi ir taškų nėra. Vaitkus, Bašičioj. Šios komandos greitai tarpusavėje susitiks ir BC FLKL čempionate. Šiadas Šimonis pagaliau. Kėtis. Jau pasivei iš šono stebi komandos draugų žaidimą. Simas Jarumbauskas. Jis trečiajame kelnėje Reimi. Bašičiai. Ir jis įmeta labai gerai kamuolį Vinioko. Jis jau pelnė 16 taškų. Bašičius Watermanoj. Ir Watermanas. Kepulės per trumpas jo metimas. Įsibėgėjo Marcinkevičius iki galo ir du taškai per Valantiną. Vaitkus įsibėgėjo didžiuliu greičiu, prasiverčia po krepšiu. Watsonas iš krašto. Netiksliai ir Lauskio atšoko kamuolys, pastarojo perdavimas kadimui Džekui ir pastarojo. Simonis Darevičiui ir trys taškai. Atrodo, kiek pasaliečiai ir pralaimė tikrai garbingesnių skirtumų. 80-92.